Sveiki, senos praplikės džentelmenė. Jų vis daugėja. Lietuvoje barakūdų. Jos dažniausiai šliejasi prie turtingų vyrų. Ir aš manau, kad jų tikrai reikėtų saugotis. Gerai auga, stulbinančiai. Darbo užmokestis šiais metais apie 13% auga. Zuokas pavogė milijoną litų vilniečių. Vogė tas Zuokas, nu bet ir Vilniui gero padarė. Aš gyvenu su despotu, su smurtaujančiu vyru. Ir negaliu niekur pabėgti, ir negaliu net pasakyti tai pačiai mamai, nes jis sako, nu kas tau yra. Eina į akis, šnekina fotografuotis, apkabinti, išgerti, pasišnekėti, pasiūlyti, patarti kažką. Žmonės naudoja Instagramą smegenims nejungti, o išjungti. Žmonės naudoja Instagramą smegenims nejungti, o išjungti. Patrigubiname mokytojams atlyginimus. Darom. Panelė, kad lietų žiūrėk neprilėdėkiai. Taip. Panelė, kad lietų žiūrėk neprilėdėkiai. Taip. Jeigu tu esi durnas 18, tai labai didelė tikimybė, kad toks padurnas bus ir 51. Moteris retai kada geria iš smagumo. Kas yra su tom bobom už vairo? Moteris geria vienas. Baba, abiejais mergės. Yeah! Vyrai vairuoja geriau, truputėlį negu moteris. Gal tu biškelį raminkis. Gerk sodą, gerk ten acetonas. Skies kerosiną. Tai kaip tu liūdį žalia. Influenceris, aš tai parašysiu ir jūs įsitėtys pas jūs. Žmonės naudoja Instagramą smegenims nejungti, o išjungti.